Sveiki, aš esu Dovydas Trimaitis, man 22 metai, šiuo metu gyvenu Marselyje ir esu šokėjas nacionalinėme Marselio balete, Le Ballet National de Marseille. Ir šiandien yra balandžio 20 diena, tai yra mano 36 diena karantine. Labai labai mėgaujuosi atsiradusiu laisvu laiku intelektualiai veiklai, kuriai paprastai laiko tiesiog visiškai neliktų. Gana garsus rytų Europos filosofas Slavoj Žižekis sako, kad 20 amžiaus žmonės labai galvoja, kad gana čia mokytis, gana skaityti, reikia veikti, reikia keisti pasaulį. Ir tie pokyčiai nebuvo itin sėkmingi 20 amžiaus viduryje. Jis siūlo, kad galbūt dabar metas vėl sugrįžti į veikimo įgalvojimą, tai yra įskaitymai, bendravimo, diskusijas ir taip toliau. Ir aš manau, kad tai yra labai gera mintis ir aš stengiuosi irgi galbūt labai lokaliai, bet irgi taip daryti ir kol kas nespinduliuoti tiek daug, kiek rinkti tam, kad galėčiau susidaryti ne tai, kad nuomonę, bet tiesiog labai gerą vaizdą apie tai, kas vyksta ir kaip galbūt būtų įmanoma kažką keisti. Kaip lietuvių liaudies išmintis sako, 9 kartus pamatuok ir tik 10 kirpk, tai galbūt toks ir būtų mano palinkėjimas šiuo laiku, kai labai turim daug laiko matuoti ir va tą ir daryti. Esu Eglė Čekanavičiūtė, aš esu dizainerė ir dar dėstau rūbų dizainą Institut Français de la Mode Paryžiai. Šiuo metu kuriu savo suknelių liniją Gowns for Sport. Va, mano jaunikas. Jėga, žmogeliukas. Iš tikrųjų, mes dabar, kadangi uždaryti esam namuose, esam priversti iš naujo atrasti ir savo namus, ir savo archyvus, ir savo kažkokius tai daiktus iš naujo persitvarkyti. Dabar esam priversti grįžti į tos tokius esminius darbus, tarkim, susitvarkyti po savęs, nes neateis valytoja ir nesutvarkys, restoranų uždaryti, tai turim patys gamintis, valgyti. Man atrodo, kad dar tas yra labai vos ne kaip dovana kiekvienam. Aišku, kiekvienas žmogus gyvena kitaip ir kitose sąlygose, bet tiesiog iš naujo atrandam tos tokius labai basic dalykus ir svarbius, kurių neturėdavom laiko tam. Ir plus išmokstam galbūt vertinti labiau tai, ką turim aplink ir nebėgam būtinai ieškoti kažko vis dar naujo. Tarkim, aš irgi visada ieškodavau įkvėpimo kažkur kitur, vis ieškodavau, eidavau į bibliotekas, į galerijas, knygas pirkdavau. Į sendaikčių turgus. O iš tikrųjų tiek visko jau turiu, kur laukia savo eilės tos idėjos ir į jas tiesiog naujom akim pasižiūri. Tai vat aš manau, kad čia yra, kai sako, angelas pasislėpė, žodžiu, angel in disguise. Visas tas laikas, kurį dabar skiriam namuose. Je m'appelle Justina Repekeite et je suis compositrice lituanienne. J'étudie actuellement au sein du cours CIRCAM, l'Institut de recherche et coordination acoustique musique. Je suis chez moi, à Saint-Maur-de-Fossé, confinée depuis un mois et demi, et j'ai appris à vivre au rythme de la lumière naturelle. La situation des musiciens est inquiétante. Les festivals sont soit annulés, soit reportés, et on ne sait pas quand notre public pourra de nouveau se rassembler sans peur ni risque. Certains concerts sont offerts sur des plateformes numériques. Et je rêve que l'auditeur isolé aujourd'hui, en cherchant à compenser sa solitude, puisse s'enrichir culturellement
grâce à ces initiatives. Peut-être même que cet auditeur pourrait découvrir une œuvre inspirante qui l'inciterait de sortir pour apprécier l'art dans le futur. J'aimerais que l'on s'aperçoive que l'art crée des liens, donne de l'espoir et est aussi important pour la survie de l'humanité. Nufilmavau ir atsiunčiau savo draugę Dalią, kuri irgi šiuo metu gyvena Paryžiui. Ir mes su ja vienu metu darėm draugę knygą. Radau šitą nuotrauką, ko gero aš jos jau kaip ir daugelio kitų labai pasilgau. O prasideda Paryžiuje plojimai. Aš dar greitai paskaitysiu ištrauką iš eilėraščių prieš einant plot, kurį pasirinkau vietoj atsakymų į vieną iš dviejų užduotų klausimų. Ir eilėraštis bus angliškai. Čia pati pabaiga iš tikrųjų to eilėraščio. That there is elegy as green as grass. Nothing is touching me anymore, and the spring rain is peace. Paskutinės dvieilutės iš Noel Coco eilėraščio at the beginning of COVID-19. Šiltai, Elena. Nežinau, eko, mano ištikimasi šunie, gal vėl apsirinku, kaip daugybę kartų esu apsivykęs, bet tariuosi, kad šunų gyvenimuose šlagbaumų mažiau negu mūsų, jugi visus prisistatėme, o jūs po savo gyvenimus galit lakstyti, kur norit, kiek norit, jeigu klistu, sakyk, nedvejodamas. Visa bėda, kad šlagbaumus, kurių taip aukštai atkelt turbūt nederėjo, atkėlėme, o kitus mano galvos svarbiausius nuleidome ar iš viso uždarėme. Šituos nuleidus arba uždarius, nuoširdumas, jautrumas darėsi tolydžio gedingesni. Mūsų paprastose gyvenimuose vis daugiau rados draudimų, bet ir mums patiems gyvenantiems vis ilgiau ir saugiau norėjusi dar daugiau apsaugų. Tuo pat metu atkėlus anuos visi matėme, kaip laimė palaipsniui keičia sėkmė, galiausiai pamiršė, kad gali būti kitaip ir pasidavę tai srovai. Jau nebesakėme laimingas, sakėme sėkmingas žmogus, o sėkmė tai karjera, pinigai, daug pinigų, prabangus būstai, automobiliai. Galiausiai viską užvaldė pelnai, bankai, finansai, multimilijonierių vilos ir jachtos, lėktuvai ir visuose pasaulio pakraščiuose TGV, kuo daugiau ir daugiau, kuo toliau ir toliau, kuo greičiau ir greičiau. Ir ta to beprotiška karuselė, beatodairiškai sukos ir sukos, viską aplink save traiškydama ir daužydama, kol galiausiai jos sudilusi ašis lūžo. Ir baigit, nieko aš čia nemoralizuoju, visi žinome, jog pasitaikydavo, kad ir tie mažučiukai turtuoliai, tik svajonėse milijonieriai, susireikšminę iki begalybės, po mūsų kojomis ekranuose, laikraščių puslapiuose šmurkščioje, kaip smokingus dėvintis tarakonai ir prabangiomis suknelėmis vilkinčios tarakonės, kurių įsiveisusių jau neišnaikinsi. Ir tie patys, didieji, tikrieji, multimilijonieriai, gyvenantis prabangiuose vilose, už tvorų su apsauginiais, kartais imdavo ir nusižudydavo, pasikardavo, į vonę prisileidė šilto vandens, persipjaudavo venas ar nusišaudavo, nei iš jo, nei iš to. O gal iš to, kad nebegyveno savo gyvenimo, kad jų tokių sumautų nebegalėjo pakęsti, kad jų gyvenimai pasidarė nepalyginti menkesni už jūsų šunų, visada gyvenančių savo gyvenimus. Nežinau, gal vėl apsirinku, eko, jeigu taip irgi sakyk, kad ir kaip būtų, dar negirdėjau, kad koks paukštis nusižudytų, ar koks kitas gyvis, augalas ar gyvūnas. Būta kvailiausių teorijų, pavyzdžiui, teigusių, kad mūsų žmonės nuo kitų gyvių skiria kalba. Gal viskas dėl to taip ir atsitiko, kad pavėluotai susivokėm, jog ir medžiai kalbos tarpusavį, kad viskas, kas yra aplink mus, kalbos tarpusavį ir mums kažką bylo, tik mes neturėjom laiko sustoti ir įsiklausyti.
Čia yra mano altorius, tai va čia vat, yra, čia labai skaudus momentas, čia yra kvietimas į Picasso parodą, Picasso ir muziką, kurie turėjo atsidaryti balandžio 1 filharmonijoje ir kuri neatsidarė. Nenoriu sakyti vienintelis dalykas, žinoma, kad trūksta ir gamtos ir saulės, bet aš pajutau dar tą didesnį troškimą tų realių objektų, kurie yra dabar toli, nes vienintelis priėmimas prie jų yra iliustracijos. Ir žiūri tos paveikslus, į tuos skulptūras ir kitus artefaktus, kurie yra realus, kurie yra kažkur, bet jie šiuo metu yra fiziškai nepasiekiami. Ir kai kurie yra labai, labai nepasiekiami. Ir čia yra kaip susitikimas su senais draugais, kurių taip ilgiesi, bet visiškai nežinai, kada tu juos pamatysi. Tarkim, ir čia kalbu apie meno kūrinius, kurie yra kitose žemynuose. Aš pat esu meno istorikė ir dirbu Picasso muziejuje Paryžiuje. Ir šiuo metu dirbu prie parodos, kuri vadinasi Picassas ir Louvras, kuri bus rodoma Louvro muziejoje Lense, kuri turėjo būti rodoma šių metų rugsėjį. Klausimas, ar jinai bus atidaryta, ar bus nukelta. Žiūrint iš mokslinės pusės, galbūt, kai reikia kažkokios informacijos apie meno kūrinį ir jeigu ta informacija dabar online yra pasiekiama, tai yra patogu. Žiūrint tik tais kaip apie estetinį patyrimą, tai yra du nesulyginami dalykai. Parodos lankymas ir parodos virtualus lankymas. Čia yra skirtumas, tada būna tarp artworks, tarp meno kūrinio ir images, ir paveiksliukų. Jie tampa paveiksliukais. Nes paveiksliukus vartoji labai greitai ir juos gali tiek scrollinti, tiek tu manai, kad tu juos supratai labai greitai. Klausimas, ar tu juos supratai, bet tiesiog, o meno kūriniui reikia tiek fiziškumo, tiek laiko. Sutapimas ar ne, bet kartais būna tokių sutapimų. Aš vasario gale pradėjau skaityti Svetlanos Aleksejevič knygą Černobylio malda. Ir mano kambary va dabar aš sėdžiu ir matau tokį magnolijos medį. Ir vienam puslapį Aleksejevič aprašo tą gamtą bundančią pavasarį. Ir yra žavinga ir jis švenčia savo puotą. Tai ten mūsų nėra, tai ten nieko nėra, žinai, bet gamtoje toliau viskas eina. Aš prieš akis va čia kieme mačiau būtent tą magnolijos medį, kuris skleidėsi, kuris augo, kuris žydėjo, nužydėjo. O mes, o mūsų ten nebuvo, mes ten nesidžiaugiam juo ir nešokam aplink. La nature contre-attaque, la nature contre-attaque. Je suis artiste, je m'appelle Eggy Boy. Bonjour, ça va? J'habite à Paris. Je m'entraîne en ce moment à rester davantage au moment présent. Ne pas penser au futur ou au passé. Je me suis rendu compte que c'est un grand défi pour moi. Quelque chose de nouveau. C'est tellement agréable d'aller acheter du pain ou d'écouter une fête au hasard des balcons. Oh, c'est vraiment surréaliste. Je voudrais que tout le monde applique cette nouvelle approche pour rester présent et être heureux. C'est comme une méditation. Et ça marche. La nature contre-attaque, votre esprit contre-attaque. Bonjour, je m'appelle Rima Puniska. Je suis relieur et j'habite Paris, quartier Batignolles dans le 17e. Et voilà, et la chose qui m'inspire, c'est mon jardin. J'ai de la chance d'avoir un petit jardin. Donc voilà, je vais vous le montrer. Je suis en quarantaine depuis le 16 mars, comme tout le monde en France. C'est plus ou moins supportable jusqu'à maintenant. Enfin, ça va continuer, mais ça va. Pour mon travail, je ne suis pas très inspirée de faire des choses. Pas drôlement, je n'ai pas envie de faire la reliure. Je ne sais pas vraiment qu'est-ce qu'on va retrouver quand on retourne à la vie normale. Mais c'est ce que moi, je voudrais qu'on continue de se sourire. Je crois que ça va aider beaucoup. Vous savez, c'est rare.
ces jours-ci, quand je sors dans la rue ou dans les magasins, enfin, pour acheter la nourriture, je trouve que les gens se sourient. C'est absolument magique, c'est quelque chose que j'ai jamais vu à Paris. Alors déjà, si on commence le déconfinement avec des sourires, je crois que ça va beaucoup, beaucoup, beaucoup aider tout. Voilà. Aš norėjau pasakyti dar vienas dalykas, kad žmonės buvo visiškai išprotėję dėl tų kelionių ir atrodo savaitgalis, tai jau vat, nuvažiuokim ten, nuskristim ten, vos ne į kitą pasaulio kraštą skraidyti būdavo toksai kaip teleportacija. Labai paprastas dalykas, nes tai būdavo kaina prieinamas, ane, malonumas. Tai aš manau, kad dabar mes šiek tiek irgi iš naujo atradom savo namus, savo rajoną, savo šalį ir galbūt šiek tiek susimastysim ir išmoksim iš naujo kitaip keliauti, kitaip atostogauti, o ne kad visada va, yra laikas ir dabar turiu būtinai išlėkti iš namų, nes namai tai negali būti mano destination. Tai va, man tas dar atrodo labai svarbu, kad šiek tiek iš naujo pamatytumėm savo aplinką. Turi būti labai creative, tiesiog kaip Levi Strauss yra pasakęs, kad kas yra bricoleur, tai tas, kuris viską pats daro, žodžiu, meistrautojas, meistriukas, ir kuo jisai skiriasi nuo inžinieriaus, nes inžinierius ieško būdų, ieško medžiagų įgyvendinti savo idėjai, o meistriukas, meistrautojas, jisai tiesiog suranda tai, ką turi po ranka ir sumeistrauja į kažką. Tai, žodžiu, dabar yra tas laikas, kad mes visi tampam meistrais, nes naudojam būdus, kurie yra jau po ranka ir yra visada galbūt buvo available, bet mes to nepastebėdavom. Ieškodavom vis naujų ir naujų medžiagų ir naujų būdų. Tai va.